Vokietijos kariuomenė, žinote, nėra mergina, kurią galima pakviesti gerai praleisti vakaro prie ežero po atvirų dangumi. Tai yra rimta kariuomenė, kuriai reikia pasiūlyti vedybų sutartį. Ir toje vedybų sutartyje turi būti labai aiškiai numatyti Lietuvos įsipareigojimai, ką mes padarysime, nes kitaip Vokietijos kariuomenė savo įsipareigojimo mums taip pat negalės vykdyti.